Iki savaitėlė pristato. Šią savaitę kilogramas sveriamų persikų tik 3,69 €. Karališkiems ledams net 40% nuolaida. O 4 ritinėliai tualetinio popieriaus Gritė Family tik 1,99 €. Iki. Mes mylimais per žemas kainas. Manau, patys kalti, visų pirma, manau, daugelis galbūt nepelnytai nuvertina suomų komandą, turi tikrai daug gerų žaidėjų. Antra, galbūt prie tų žmonių, kurie tai mane prisidėjom šiek tiek ir mes, nes nuo pat pradžio buksavome, po to atrodo šiek tiek buvo geriau žaidimas, bet pabaigoje vos neprisižaidėm. Žiūrėsim video, ką nuotaikos šiandien vis tiek tokios nekokios, bet gerai, kad rytoj vėl turim varžybas, per kurias tikimės padaryti išvadas ir atsigriebti. Tikrai dar nesame toli gražu, nesame geriausiai formų ir nežaidžiame taip, kaip turime ir galime žaisti. Ir yra tikrai daug ką gerinti, laiko lieka vis mažiau, tačiau aš tikiu, kad viskas bus gerai. Tiesiog nebuvo tokio maksimalaus sukaupimo. Gerai treneris pasakė, kad atrodė taip, kad išėjom į aikštę tiesiog pasimta lengvai pergalę, kad vos ne Suomija tai paims, lengvai atiduos. Dabar visi tą krepšinį gerai moka žaisti, o ypač Suomija tokia komanda, kur visi žaidėjai meta. Akcentavom tai, kad neleisti jiem mesti tritaškio, nuo pat pradžių tiesiog juos paleidome ant šito dalyko ir jie tiesiog mus bombardavo, pajuto žaidimo skonį tiesiog ir taip tiesiog savo pasitikėjimo bango. Ant pasitikėjimo bangos ir tampėmės mes su jais, taip kad nevykdėme nuo pat pradžio keltų uždavinių ir taip gavosi. Prieš tai nelabai šiaip sekėsi, nėra čia kas liepti ir tiesiog asmeniškai labai svarbu, psichologiškai pajausti tiesiog, tai kad gali žaisti, gali padėti komandai ir man tai asmeniškai labai svarbu. Ką buvom prieš varžybą sutarę ir paskui pasipylė neteisingi sprendimai. Aišku, tai pirma prasidėjo nuo manęs ir buvo tokių kvailų sprendimų, kvailų atakų, kur mes taip žaisti negalime. Ir paprasčiausiai nuo to šiek tiek žaidimo sugriuvo, taip pat turim ištaisyti, pasižiūrėti, kas ten buvo ir taisytas klaidas. Tikrai įdomi komanda, jie žaidžia labai skirtingai nei daugelis komandų, bet padarėme daug klaidų. Galbūt davėme žaisti į jų stiprias pusės, tai buvo tritiškai, jie pataikė daug tritiškų ir metų 50%, tai turėjo pasitikėjimą savimi ir paprasčiausiai žinom, ką turim daryti geriau ir yra gerai, kad turim rytoj kitas varžybas ir kitą repeticiją ir turim, žinom, ką reikia gerinti ir gerinsim. Sportinė forma gerėja, pramečiau šiandien labai tokių dėkingų metimų, kur tikrai turiu įmest. Ir paprasčiausiai tiek įsižaidžiam, viens kitą daugiau suprantam ir sakau, tik reikia pataisyti tos niuansus. Mes bandom žaisti gal per sunku tą krepšinį, nes jis labai paprastas ir kaip jie ginasi dabar, jie mane su vienu žmogum dengia ir nepaleidžia, tai yra labai daug galimybių visiems ir mes paprasčiausiai to neišnaudojam, kamuolys nepasiekė to laisvo žmogaus. Trūko, paprasčiausiai ateinu į formą, sakau, yra labai, labai lygi rinktinė ir manau, mūsų ta ir bus jėga, kad turėsime galės kiek daug kitų žaidėjų ir sužaisti tam tikrą dieną, tik mums reikia įgyti pasitikėjimą kaip komanda, daugiau pasitikėti savo veiksmais, daugiau pasitikėti vienas kitų ir viskas bus gerai.